Labas vakaras, kviečiu žiūrėti ketvirtadienio žinių laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Apskrityje mažėja koronaviruso atvejų, vakar ištirti 74. Marijampolėje tęsiama vakcinacija. Prie atliekų konteinerių aikštelių vaizdo kameros. Marijampolė toliau traukiasi, pernai mirtys beveik dvigubai viršijo gimimus. Marijampolėje tęsiama vakcinacija nuo koronaviruso. Pradėti skiepyti globos namų gyventojai ir darbuotojai. Po jų, pagal sveikatos apsaugos ministro sudarytą prioritetinių grupių sąrašą, skiepijami slaugos, globos ir palaikomojo gydymo įstaigų darbuotojai ir gyventojai, mobilaus punkto darbuotojai, pacientai, kuriems taikoma nuolatinė pakaitinė inkstų terapija, bei dalis asmens sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojų. Globos namai – vieni iš labiausiai liepsnojančių COVID-19 židinių. Todėl po ligoninių medikų pradėti skiepyti globos namų gyventojai ir darbuotojai. Vakar nuo koronaviruso paskiepyti Švento Arkangelo Mykolo globos namų žmonės. Šiandien vakcinacija tęsiama. Ją atlieka Marijampolės pirminės sveikatos priežiūros centro medikai. Marijampolei šiame etape skirta 540 vakcinos dozių. Mes per šitas tris dienas planuojame paskiepyti visus, kuriems yra rekomenduojama ir kuriems nėra kontraindikacijų skiepimui, visus globos namų darbuotojus, gyventojus, slaugos skyriaus darbuotojus ir pacientus. Ir taip pat pradėti skiepyti rizikos grupes, bet darbuotojų, tai yra dirbančių mobiliuose punktuose, antėjoje, kurie atlieka tos tyrimus ir turbūt jau greičiausiai pereisim prie medicinos likusio personalo. Globos įstaigose ir slaugos įstaigose vienas labai svarbus aspektas tai yra skiepiama prie paciento lovos. Niekur tie pacientai nėra transportuojami. Slaugytojas su paruošta vakcina ateina prie paciento lovos, sutikrinama yra tapatybė pagal darbuotojo patvirtinimą, kad yra tikrai tas pacientas yra su skiepijama. Palaukiama 10-15 minučių dėl galimo šalutinio poveikio, kuris yra umus. Visi kiti šalutiniai poveikiai yra stebimi kitas kelias dienas. Baigiama procedūra yra išduodamas lapukas, kad pacientas yra paskiepytas pirmą kartą COVID-19 sukeliančios lygos stabdančią vakciną ir pasakoma iki pasimatymo po 21 dienos. Nuo šiol už skiepijimą nuo koronaviruso bus atsakingos savivaldybės. Marijampolės meras teigia, jog šiam procesui pasiruošta atsakingai. Anot savivaldybės vadovo būtų galima paskiepyti ir daugiau žmonių, jeigu būtų skirti didesni kiekiai vakcinos. Juo labiau, kad marijampoliečiai nori skiepytis, atsisako tik apie 10% gyventojų. Skiepysim ne tik tai savivaldybės pavaldumo įstaigas, kas jau ir vakar prasidėjo nuo globos, nuo privatus ir valstybiniai globos namai, ir mūsų slauga, ir socialinis pagalbos centras, socialiniai darbuotojai. Tai viskas iš eilės vyksta ir tikimės, kad kuo greičiau tų vakcinų daugiau ateitų, nes tikrai mes esam pasiruošę ir kad kuo greičiau tas vakcinavimas įvyktų ir mūsų žmonės kuo daugiau turėtų imuniteto. Pas mus ypatingai vat, iš to, ką turim dabar sąrašo, socialinės globos įstaigos, tai jose tikrai labai didelis procentas sutinka skiepintis ir vienetai, kurie atsisako. Na ir aišku, dar yra dalis, kurie nevakcinuojami, kurie prasirgė per paskutinius 3 mėnesius. Tai šiaip džiugina tas skaičius, tikrai žmonės mūsų globos įstaigos daug nukentėja ir tikrai jau niekam nekyla klausimų, kad nėra to viruso. Tai tikrai visi rimtai žiūri ir aš džiaugiuosi, kad tas aktyvumas ir supratimas, kad vakcinuotis reikia, yra geras. Ligoniai, vat, kaip pavyzdys, kažkur apie 10% žmonių yra atsisakiusių. Tai irgi tas procentas tikrai geras. Jeigu visur mes išlaikysim tą iki 10% atsisakančių, tai tikrai rezultatas ir efektyvumas bus. Planuojama, kad antrame šių metų ketvirtyje bus pradėtas skiepyti likusi visuomenės dalis. Tikslios datos, kada bus pradėtas skiepyti visą visuomenį dar neturim, bet lūkestis dėlis ir tuose pasitarimuose, kuriuos periodiškus dabar mes jau turim su ministerija ir su gydymo įstaigom, tai kalbam apie balandžio mėnesį, kad turėtų būti pradėtas skiepyti mūsų visuomenį pagal amžiaus grupės.
truputį mums gaila ir mes nesutinkam iš tikrųjų, kad į prioritetus nepapuolė mūsų pedagogai. Nes ypatingai iki mokyklinis ugdymas šiuo momentu tiesiogiai kontaktai dirba, tai nu, informavom ir ministeriją, tai nežinau, tikimės, kad gal ir būt pedagogai bus ne pagal amžių turės sulaukti, o vis tiek ateis į prioritetus. Tai toks dėlis lūkestis, bet jeigu nebus kitaip, tai tikrai stengsimės kuo greičiau. Laukiam, aišku, galutinių visų reikalavimų, ką ministerija sudėlios, bet mūsų mintis yra, kad jau kai pasipils vakcinų daug ir turėsim didelius kiekius, tai galbūt net ir pajungsim didelės įmonės ir per įmonės ir įmonės važiuosim, kad tiesiog žmonėm kuo patogiau būtų. Noras yra decentralizuoti, kad nereikėtų į vieną vietą suvažiuoti, galbūt ir į kaimus, ambulatorijas turim, į mūsų įstaigas turim, tai turėsim pakankamai vakcinos, kad kuo arčiau žmogui būtų namų, kad kuo patogiau, kad kuo daugiau žmonių pasiskiepytų. Tai toks mūsų planas, sąrašus dėliojam į priekį gerokai daugiau negu turim vakcinų ir tikimės, kad ministerija nieko nepribos ir tikrai stengiamės, kad būtum vieni lyderių ir tikrai visuomenė būtų sveika ir galėtumėm grįžti ir normalų gyvenimą. Prasidėjus masiniam vakcinavimui bus sukurta dar daugiau skiepijimo komandų ir vakcinavimas vyks įmonėse, įstaigose, organizacijose, kad gyventojams būtų kuo patogiau. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar apskrityje ištirti 74 nauji koronaviruso atvejai. Iš jų Marijampolės savivaldybėje 29, Vilkaviškio rajone 27, Kazlų Rūdoje 8, Šakių rajone 7, Kalvarijoje 3. Toliau COVID-19 liga fiksuojama židiniuose. Du nauji atvejai patvirtinti Suvalkijos socialiniais globos namuose. Iš viso čia nustatyti 82 atvejai. Vienas atvejis patvirtintas Marijampolės pataisos namuose. Iš viso čia nustatyti 155 atvejai. Po vieną atvejį nustatyta Marijampolės greitosios medicinos pagalbos stotyje ir Vilkaviškio rajono Didvyžių globos namuose. Keturi nauji atvejai išaiškinti Kazlų Rūdos lopšelyje darželyje Pušelį. Marijampolės ligoninė praneša, jog praėjusią parą buvo paimti 56 tyrimai dėl COVID-19 infekcijos. Šiandien gauti 4 teigiami atsakymai, vienas darbuotojui ir 3 pacientams. Ligoninėje COVID-19 liga serga 22 darbuotojai, 5 savi izoliacijoje. COVID-19 liga skyriuose gydomi 57 pacientai, iš jų 54 reikalinga deguonies terapija. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje gydomi 5 pacientai. Marijampolės savivaldybės atliekų konteinerių aikštelėse įdiegtos vaizdo kameros. Jos pastatytos karščiausiose vietose, kuriuose užfiksuojama daugiausia piktybinių teršėjų, paliktų statybinių, didelių gabaritų ir žaliųjų atliekų. Marijampolės savivaldybės teritorijoje bus įrengta 10 kamerų. Tikimasi, kad jos pasitarnaus atliekų tvarkymo taisyklių pažeidimų prevencijai. Marijampolėje Vytauto gatvėje montuojama vaizdo kamera, kuris stebės prie 54 daugiabučio įrengtą atliekų konteinerių aikštelę. Tai viena iš 4 miesto karštuosiuose taškuose įrengtų vaizdo kamerų. Dar 6 bus įrengtos labiausiai šiukšlinamuose kaimiškų teritorijų taškuose. Šios kameros yra statomos pagrindinėse vietose, kur matoma, kad netinkamai tvarkomos atliekos. Būtent šių kamerų įrengimas ir yra prevencinės toksai žingsnis užtikrinti, kad miestas būtų švaresnis ir tvarkingesnis, taip pat ir kaimiškos jau seniūnijos. Atkreipinas dėmesys, kad jos yra kilnojamos, jas nesudėtingai galima perkelti iš vienos problematiškos vietos į kitą ir taip galima didesnę vykdyti kontrolę. Kamerų medžiagą peržiūrėlinės Marijampolės savivaldybės administracijos darbuotojai. Jeigu bus užfiksuoti pažeidimai, jie bus perduodami Marijampolės savivaldybės viešosios tvarkos skyriui, kuomet bus pradėtos administracinės teisenos. Nustatyti pažeidėjus, galbūt taikyti jiems administracinės poveikių priemonės. Vaizdo kameras nupirko Marijampolės apskrities atliekų tvarkymo centras. Jos perduotos ne tik Marijampolės, bet ir kitoms apskrities savivaldybėms. Marijampolės viešosios tvarkos skyriaus vedėjo Pauliaus Čepono teigimu, vaizdo kameros pasitarnaus atliekų tvarkymo taisyklių pažeidimų prevencijai.
Įvairių prevencinių priemonių metu pernai metais buvo nustatyta apie 50 atliekų tvarkymo taisyklių pažeidimų, kuomet prie atliekų konteinerių tvarkomos neteisingai atliekos, paliekamos šalia konteinerių, tai statybinės kažkokios atliekos, žaliosios atliekos verčiamos į konteinerius, kurios neturėtų būti dedamos. Todėl tikimės, kad šių kamerų pagalba, kaip ir prevencinė priemonė, žmonės galbūt labiau pagalvos, kad atliekas reikėtų tvarkyti taip, kaip jas priklauso tvarkyti. Vykdant informacinės visokias kompanijas, informacinės priemonės, statistika gerėja. Matome, kad mažiau yra šiukšlynų prie konteinerių ar kitose miesto viešosiuose vietose. Bet iš tiesų dar pasitaiko žmonių, kurie neatsakingai tvarko atliekas. Viešosios tvarkos skyriaus vedėjas primena, kad didžiasias atliekas, kuriomis dažniausiai užverčiamos konteinerių aikštelės, galima pristatyti į Marijampolės savivaldybėje veikiančias dvi didelių gabaritų atliekų aikšteles. Jos yra Vokiečių gatvėje 10 Marijampolėje ir Uosinės kaime 4 prie regioninio Sąvartyno. Šiandien paskelbti šių metų karo prievolininkų sąrašai. Jie patalpinti interneto svetainėje karys LT. Prie kiekvienos karo prievolininko pavardės yra nurodytas terminas, iki kada reikia susisiekti su regioniniu karo prievolės ir komplektavimo padaliniu. Į sąrašus patekusiems karo prievolininkams šaukimo nurodymai paštu nebus siunčiami, tačiau bus papildomai informuojami elektroniniu paštu ir SMS žinutėmis. Visa karo prievolininkui aktuali informacija pateikta internete adresu karys.lt. Jie taip pat karo prievolininkai gali sužinoti paskambinę nemokamų telefonu 8800 123 40 arba parašę elektroninį laišką karo prievolės ir komplektavimo tarnybos regioniniam padaliniui. Karo prievolininkams už nurodymų nevykdymą gali būti taikoma administracinė arba baudžiamoji atsakomybė. Didžiausios šaukimų bangos numatomos birželio ir liepos bei spalio ir lapkričio mėnesiais. Per jas į įvairius dalinius atvyks apie 3000 karių. Toliau žiniuose praėjusių metų Marijampolės civilinės metrikacijos skyriaus statistika. Deja, ji nėra džiuginanti. Mirčių skaičius beveik dvigubai viršijo gimimus, o pernai gimusiųjų, palyginus su 2019 metais, sumažėjo daugiau nei 100. Santuokų sumažėjo beveik 150. Praėjusiųjų metų civilinės metrikacijos skyriaus statistika negailestinga. Marijampolė mašta. Mirčių skaičius beveik dvigubai viršijo gimimus. Praėjusiais metais Marijampolėje buvo įregistruota 490 naujagimių. Tai daugiau kaip 100 naujagimių mažiau negu 2019 metais. Tikrai statistika liūdnoka. Užsienyje gimė 90 vaikučių, daugiausia Jungtinėje karalystėje 45, na ir kitose šalyse Vokietija, Švedija, Rusija, Ispanija po keletą vaikučių. Tėvystė buvo pripažinta 110 vaikučių, 12 vienišų mamų užregistravo vaikučius, įvaikinom vieną vaiką. Užregistravom vieną trynukų grupę, porą nepasakysi. Taip pat 8 dvynukų porytės, tai viena porytė mergaičių, 3 berniukų ir 4 mišrios. Pernai gimė 271 berniukas ir 219 mergaičių. Populiariausias mergaičių vardas Luknė. Na, po to Amelija, Patricija, Luka, Sofija. Populiariausias berniukų vardas Markas. Po to Benas, Adomas, Rokas, Dominikas, Matas, Aronas, Jokūbas. Na, tokie retesni mergaičių vardai tai Airūnė, Ariadnė, Arija, Arielė, Kaja. Na ir populiarūs labai tie tiuskemeniai vardukai Mėja, Tėja, Frėja, Nėja, va tokie. Berniukų įdomesni vardai tai Efremas, Olis, Idris, Faustas.
Deja, gimstamumą ir toliau viršijo mirčių skaičius. Pernai takoskyra ypač ryški. 2020 metais šį pasaulį paliko net 864 Marijampolės savivaldybės gyventojai. Mirė 443 moterys ir 421 vyras. Mirčių skaičius beveik dvigubai viršijo gimimus. Tai 200 mirčių daugiau negu 2019 metais. Na ir palyginus mirtis ir gimimą, tai gimimų beveik dvigubai mažiau negu mirčių. Tokios statistikos tikrai niekad neturėjo. Užsienyje mirė 14 asmenų, Vokietijoje 5, kitose šalyse, Jungtinėje karalystėje, Norvegijoje, Airijoje, JAV. Pernai Marijampolės civilinės metrikacijos skyrius užregistravo 275 santuokas, 135 mažiau nei 2019 metais. Priežastys aiškios – karantinas, pandemija, žmonės kėlėsi santuokas į vasarą ir rudenį ir galų galė dabar į 21 metus perkėlė, laukia geresnių, gražesnių laikų. O santuokas registruoja tie, kuriems tikrai labai būtina dėl tam tikrų jiems žinomų priežasčių. Užsienyje susitokė 19 porų, daugiausia Jungtinėje karalystėje, Vokietijoje, Danijoje, JAV, Egiptas, Kipras, Norvegija, Suomija. Bažnyčiose susitokė 88 poros. Na, kaip daugelį metų pati populiariausia bažnyčia tai Jono Pauliaus antrojo, ten susitokė 34 poros, Sasnavoje 16, Arhangelo Mykolo bažnyčioje 12, Vincento Pauliečio bažnyčioje 11, na ir kitose bažnyčiose po keletą porų. Pataisos namuose sutokėm 13 porų, taip pat ten didžiąją metų dalį buvo karantinas, taip kad kai būdavo 35-40 porų, tai šiame sutokėm tik 13. Vyriausias jaunikis, susituokęs vyras 71 metų, vyriausia moteris 65 metų. Na, o jauniausi 19-20 metų jaunuoliai. Pats populiariausias santuokinis amžius 90-2000 metai. Praėjusiais metais užregistruotos 209 ištuokos, 22 mažiau nei 2019-aisiais. Štai tiek informacijos paruošėme šiandieną. Su jumis atsisveikinu, linkėdamas jaukaus jums vakaro. Sudie.